ekspertai pataria. Sveiki, žinių radio klausytojai. Ekspertai pataria laidą eteryje, Darius Matas prie mikrofono. Statydami nuosavą būstą, žmonės turi platų pasirinkimą įvairių technologijų. Karkasinis, mūrinis, rąstinis. O kokie yra ypatingi šiaudiniai namai? Šiandien apie tai kalbėsimės laidoje. Na, o pokalbis su šiaudinių namų statytojų asociacijos nariu, architektu Daliumi Jurevičiumi. Sveiki, Daliu. Sveiki. Šiaudinis namas, aš pripažinsiu, kai užsiminiau kolegom, kad norėčiau apie tai padaryti laidą ir pašnekėti eteryje, dauguma gūščiojo pečiais ir sakė, na, šiaudinis namas primena tarytum pasaką apie tris paršelius, kur vienas iš jų berods kažką panašaus savo buvo pasistatęs. Vis tik, kas yra tie šiaudiniai namai? Kaip čia atrodo ta technologija pati? Man taip šiek tiek įdomu, kad kolegos tarsi ausimis kraipė ir čia taip tos paršiukus citavo, nuorodas darė. Nu, šiaip jie nėra jau joks stebuklas Lietuvoje ir pakankamai daug pastatytai, jau čia skaičiuojama tikrai jau šimtais vienetų arba tebe statom. Šiaudinis namas, kažkuria prasme toks, kokius dabar stato, jie yra nu, netokie jau seni maždaug 130 metų, gal taip senumo, 120 taip. Kažkur tokie atsirado Amerikai iš tokios nu, prispaustos būtinybės, kad nebuvo iš ko statyti, kai nauja, kurie kėlėsi nauja žemės ir nu, ten nebuvo statybinių medžiagų, bet gerai dėrėjo javai. Tai to, bet šiaip šiaudas statybose yra labai senas daiktas ir kažkur skaičiau, kad Pakistane yra net ar 7500 metų senumo statiniuose rasta šiaudų. Vokietijoje galima rasti. Klaipėdos mieste esu matęs, tuose fachverkiniuose namuose būdavo naudojami. Šiaudas buvo, nu kaip, šiaudas su žmonėm jau apie 12 tūkstančių metų, kai žemdirbystė prasidėjo. Ir natūralu, kad žmonės pamatė šiaudus kaip tokį daiktą ir kažkur nu, naudoja, nes gana gausiai lieka. Kalbant apie pačią technologiją, kaip tas šiaudas prie šiaudų yra dedamas ir iš to namas pavyksta? Čia yra net keletas būdų, kaip statyti. Yra, kai deda, tarkim, kitkas toks tradicinis būdas, kai nu, siena iš esmės yra vos ne 100% susideda iš šiaudų, gali būti daugiau karkaso, mažiau gali būti visai be karkasinė. Ir taip pat yra gana sena technologija, netgi senesnė yra už va, tokią tą iš kitkų statymą, kai šiaudus maišo su moliu ir tokių kaip monolito būdu į klojinius krato, trombuoja ir po to išdžiavina ir po to iš abiejų pusių tinkuoja. Tai čia toks vadinamas lengvasis plaušamalis ir gali būti tas vadinamas sunkusis plaušamalis, kuris beje Lietuvoje buvo gana paplytas. Nu, tik dažniausiai negyvenamosis namus statydavo, o įvairius tokius ūkinės paskirties kaip tvartos ir panašiai, tai kaip daug molio, žvyro ir jį taip pat dėdavo armavimų ir šiaudų, bet ten šiaudai sudarydavo gal kokį 20% nedaugiau. Tokios sienas nebūdavo šiltos, bet jos turėdavo didelį termo masę ir ten gyvuliam ar kažkam tai būdavo viskas labai gerai. Jūs minite, kad šiaudai namų statyboje nėra jau taip visiška naujiena Lietuvoje ir pasaulyje. Turite informacijos, kiek tokių pastatų Lietuvoje yra? Turėtų būti gal arti kokių, gal jau net poro šimtų turėtų artėti, nes pagal tai kaip aš, nu, nieks neveda jokios statistikos, niekas nerenka kažkokią registro, neregistruoja, bet pagal tai kaip aš susiduriu, kad tarkim, net mano atsinelio žemė, kur aš tai nieko bendros tai žmonėm neturiu, tai vat ir ten išdygo šiaudinis namukas, tai taip pat taip visiškai netikėti, kad randi arba aš neki su statybininku, paaiškėjo, kad jis sutraukė statusį irgi ten kažkur už trakų šiaudinį namą, taip. Gana daug, nu, nesakau, kad kiekvieno kaimo pakraštyje po vieną šiaudinį yra, bet artėjama prie tokios situacijos gana sparčiai. Ir aš atkreipčiau dėmesį, kad čia ko gero ir pats sparčiausiai augantis segmentas statybų rinkoje, nes turim galvoju, prieš kiek čia prieš kokius gal 10 metų, ar kiek čia buvo toks kaip ir pirmasis šiaudinis namas pastatytas, tai dabar jų yra šitiek daug. Tai čia pradžiai būdavo labai didelė problema, kur parodyti namą ar kažkaip pažiūrėti, žmonės labai norėdavo, tai viskas buvo baisiai įdomu ir tiesiog nu, buvo vos vienas kitas, o dabar jų yra pakankamai daug. Dabar, kai žmogus nusprendžia statytis nuosavą būstą, turi platų pasirinkimą iš tikrųjų įvairių technologijų, kaip tą namą statyti, iš kokių medžiagų jį susiręsti. Kokie motyvai ar kriterijai lemia žmogaus pasirinkimą turėti šiaudinį namą? Kriterijų gali būti gana daug. Vienas iš turių pats procesas. Ar žmogus statysis pats, ar jis nori tame dalyvauti čia. Toks
Čia atskira netgi tema, daug labai galim šnekėti apie tokius įvairius socialinius, kultūrinius tokius aspektus. Čia yra kažkoks fenomenalus dalykas, kad žmonės, pavyzdžiui, važiuoja iš ten visai iš kito Lietuvos galo ar panašiai per Facebook'u susiranda talkas, važiuoja, dirba nemokamai, labai smagiai praleidžia laiką. Dažniausiai talkas irgi tie, kurie organizuoja, irgi pasižiūri, kad nebūtų kažkokia baisi liūtis, tas anas, dažniausiai tai vyksta vasarą, tai būna nu, kažkokie tokie kaip įvykiai. Nu, aš įsivaizduoju, dabar aš statyčiausi, ne, mūrinį kažkokį namą ir sakyčiau, čia kažkokie draugai gimnai. Čia ar ten į Facebooką, man reikia ten iškrauti tiek tonų plytų. Nu, tai tau reikia tur krauk, nu, nieks netvažiuotų. O su šiaudais yra toks kažkoks labai įdomas dalykas. Ir aš jau daug metų su jais dirbu ir bandau pagauti va tą tokį kampą. Kame čia va tas kabliukas visą tą reikalą. Ir aš taip gal sakyčiau, kad čia yra tiek pliusai, tiek minusai šiaudo pasireiškia šito vietoje. Mes gyvenam pasaulį, kuris yra labai sudaiktinas, labai sukomercintas. Viskas yra suprekinta. Šiaudai kaip ir nėra prekia, taip neteisi į senukus ar į mokį vežį ir nenusipirksis, kai man ten tiek palečių, tokių šiaudų ar tokių matmenų ten ir atvež ten ir ten sumokė ir tau atveža, kaip kokiu šiferio lakštus, taip nėra. Kitas dalykas, šiaudo natūralumas, jis nėra atėjęs iš kažkokių gamyklų, iš kažkur ten nešu, kas kokiam technologijom kaip darė, čia viskas tiesiai nuo lauko atvyksta, tai toks labai toks, nu tas... Nuo pačios pradžios žaliavos iki namo pabaigos yra toks labai trumpas kelias ir į gyventojas, tas statytojas, jis įmata. Pats procesas yra be galo įdomus ir malonus. Kiek aš dalyvaus ir matė žmonių, tai visiems labai, labai smogus darbas, griname ore ir visą kitą. Tai tie dalykai. Ir tarsi lygi nereikalauja ypatingos kvalifikacijos. Svarbu, kad statybose būtų bent vienas gerai išmanantis reikalas žmogus. Ir jis tam parodo, kaip ką daryti, visi daro ir padaro ten tą. Ar sieną sudeda, ar nutinkuojas. Nutinkuojama paprastai moliu. Taip pat kalkėmis gali būti tinkuojami, taip pat tas tinkavimas, jeigu kokie video žiūri, nu tokiam purvinom rankom, molingom, tai žmonės kažką tai daro, tokie patenkinti, taip žiūri, o kaip pats padalyvauja, tai toks net terminas yra vartojamas, molio terapija, nes iš tikrųjų labai malonus užsiemimas ir ten visada praeina sklandžiai, džiugiai, maloniai, taip. Tai tas yra dalykas. Kitas dalykas motyvas, kad žmonės kartais galvoja, kad galbūt tai bus pigiau. Nu, šiaip tas sienų dalis visoje dėžutėje ir visoje namo kainoje sudaro labai nedidelę dalį. Net jeigu jūs pasistatysit labai tam pigiai, tai iš esmės neįtakoja kainas. Ir brangiau nesigaus kainos, požiūrėjau. Kitas dalykas, kitiem reikia kokybės. Vat kaip gaučiu laikiniam name kokybę, tai čia yra labai sunku pasakyti. Nes aš taip galiu pradėti iš pakankamai toli. Nu, ko mums reikia iš namo va, čia Lietuvoje? Nu, pas mums yra pusę metų trunka šildymo sezonas. Tai automatiškai reiškia, kad namas turi būti šiltas. Žodžiu, namo pertvarom, bent jau išoriniam, tarkim, sienom, lubom ten ar stogam šildintim, keliame du pagrindiniai reikalavimai. Nu, bet trečio, kad visą tai nesugriūtų, tarkim. Tai, žodžiu, pirmas, tai turi neišleisti šilumos ir antras, turi išleisti drėgmės perteklių. Tai yra būtina. Nes mes nukvepuojam, prakaituojam, verdam valgytam, brausimės duše, laistom ten augalus, čia vienam rūbus ir taip toliau, nuolatos kaupiasi drėgmės perteklius ir kaip jam išėjai tradiciniai statyboje, ar tai būtų mūriniai namai, ar rastiniai, ar ten kažkokio plaušamulio namai, ar ten taip pat šiaudiniai statomi, ten nėra problemos su natūraliom medžiagom, nėra problemos. Ten, kur nėra cemento, nėra kažkokio tai plastikų, tokių dalykų, drėgmės perteklius išeina per pačias konstrukcijas. Kai atsiranda 19 amžiuje cementas ir sparčiai labai išplinta, atsiranda betonas ir visi ten tinkai mišiniai, staiga viskas užsistiklina. Nu, tai tarsi polietileno tokiu sluoksniu uždengia tą sienas, jeigu nutinkuojate su cementiniu tinku. Perinė ar kaip išėti, gelžbetoniniai statiniai, tarkim sovietiniai, ten daugia bučiai ir panašus, kad daiktai, nu, irgi betonas, sunkusis betonas, jis yra labai nelaidus drėgmiai. Sovietmečių pelėsi daugiau bučias nebūdavo dėl to, kad būdavo seni sovietiniai langai, kur ten skersiai spūtė per visas pusės, ten įmanomas, siulės jis išpūsdavo tą drėgmę. Nu, oras labai keisdavos. Dabar, kai subrangusi nafta visą kitą, energija tapo didelė problema. Žmonės deda plastikinius langus su guminiam tarpiniam gerom visą kitą, staiga viskas užsidarė iki galo ir staiga pradėjo pelyti. Šiaudinėse namuose, kaip ir rastiniuose, nėra jokių problemų. Stom. Dar kitas dalykas, žmonės. Nu, neaišku, vat, iš ko padaryta, pavyzdžiui, kad ir vat, studija šitos keliminė danga, tarkime, ne, ar ten kiti paviršiai, ten yra daug visokių komponentų. Šiaudinis namas, jisai tinkuojasi moliu iš vidaus, ir molis yra visiškai netoksiška medžiaga, ir molis taip pat kaip ir rastas, kaip, nu, kaip medis, kaip kai kurios kitos medžiagos natūralios, nepasižymi antistatinio lauko to generavimo tokio. Ir žodžiu, reiškia, kad yra žymiai mažesnis dulkėtumas patalpų. Nekyla tik dulkių, kaip, pavyzdžiui, linoleumo ar panašių tokių, tų sintetinių pluoštų. Tai reiškia žmonėms su kvepavimo, ligom, astmom, ten, alergijom, įvairiom, ten, yra labai sveiki namai.
nededama jokios chemijos, tai reiškia iš... Nes vat, buvo toks atvejs, mes važiavom apžiūrėti vieną šiaudinio namą ten su tokiais, kurie domėjasi ten, ir tam tarpe buvo vienas kolega architektas. Tai mes vat, nuvykom, taip apžiūrėjom, ten viskas taip tom, paklausinėjom, ten viską man parodė, ten. Ir po to važiuojom, sako, čia už poros kvartaliukų mano namelis yra suprojektuotas, tas kolega sako, ten, tai važiuojom, pažiūrėsim, tai už tą patį nuvažiavom. O ten karkasinis, vat, medinis, vieno aukšto namas, nu, ta prasme, ten vatom šiltintas, taip toliau. Ir mes tik į tą namą įeinam ir aš taip sakau, dėmesio, sakau, ar jaučiat, koks stiprus kvapas name, toks statybinių medžiagų kvapas, nu, kaip naują namą ateini, ar pas kažkokius, kas neseniai pirko būtą, ar pasistainė, nu, visada toks tvyro kvapelis, ir jis dar tvyros kokius pusę metų, metus, tai vat kas tas kvapas, iš ko. Abu namai buvo praktiškai toj pačioj paskutiniai fazė, kai jau ten apdaila daroma, tas anas, ten špakliuojame ten paskutiniai gipso kartonai, nu, šiaudiniam nebuvo jokio kvapo. O tame buvo. Kodėl? Vienas dalykas, kad galbūt tos pačius špaklius pasirenka kitą. Kai žmogus stato šiaudinį namą, jame įsijungia kažkokią kitą pavarą, kitas režimas. Jis jau pradeda galvoti, ar gali būti tokia kokia nors sintetinė, kokia nors guminių pagrindų kiliminė danga, ar ne. Jis pradeda galvoti, ką jis neša, iš ko padaryti baldai, kuo jis kvepuos, taip turėjau. Nes, nu, be pačių statybinių konstrukcijų name mes turim ir knygų, ir puitinės chemijos, ir baldai susideda dažniausiai iš drožlių skliuotinio formaldehidro. Nu, mes gyvenam kaip kokioje cheminėje laboratorijoje šiuolaikiniam name. Ir plius dar dabar mes judam link pasyvių namų, kur viskas turi būti labai santaru, viskas labai energetiškai našu. Tai čia atsiranda didelė problema. Šiaudas tas sprendžia. Šiaudas siūlo labai didelę varžą, gerą garso, tą garo laidumą, tarp kitko labai gerą garso varžą turi. Ir jis visiškai, nu, netoksiškas, nealergiškas ir panašiai. Čia va tie dalykai. Kai kam žmonių būna, tas motyvas labai stiprus. Jūs minėjote, kad vienas iš tokių irgi labai svarbių kriterijų, kai žmogus stato būstą, yra tam, kad na, jis nesugriūtų. Norisi tokių namų, kurie būtų ilgamžiai, būtų tvarūs ir tvirti. Labai klausimas, ja. Tai tie šiandien namai, kiek yra tvirti? Nu, Amerikoje stovi ten apie 120 kažkokių egzempliorių ir išlikę dar nuo tų naujų karių pirmųjų. Jie stovi ir dar nešu kiek stovės. Jie kol kas nerodo tokio struktūrinio nuovargio, kaip jie vadina. Tai jie neketina griūti. Ir aš galiu pasakyti, kodėl. Natūraliai mediena turi, sakykime, tai daug valgytojų gamtoje. Nu, natūraliai miškė grūna medžiai ir jie kažkaip turi būti suvalgami, kad kiti galėtų augti. Ten yra grybai visokias, ten kirvarpas, ten... Visokie vykšai rausės, kažkokie ten kažkas bando išsikrapštyti dreves, ten juose ten jauniklius atsivesti, taip toliau. Visa tai vyksta. Šiaudas realiai gamtojas nepasitaiko tokiame supresuotame pavidelė, kaip kitkas. Čia žmonės pradėjo ryšti visai neseniai tas kitkas. Ir šiaudai yra tik palaidi gulintis ant žemės, geriausiai atveju nuo poderliaus nuėmimo. Ir jos, nu, po truputį grybinės kultūros suvalgo. Kai mes jos dedam į sienas, mes jos smarkiai supresuojam. Ir iš visų pusių privalo būti nutinkuotas. Šiaudas niekur neprieina nei prie oro, nei prie lietaus, nei prie saulės spindulio. Jis yra užkonservuotas ir ta celiuliozė ten gali stovėti šimtus metų. Taip kaip ir ten toj Vokietijoje atmačiau, ten demonstravo šiaudus, tai jie tokie visiškai geltoni, tokie tarsi vakar sudėti, ten kažkur 300 metų senumo namą kažkokia erdė, kažkokiam senamės, ir vat, prašau, šiaudai yra puikiai išsilaikę. Nes jie prie jų neprieina grynas oras, jose negyvena vabžiai, jose tarp kitko pelės negyvena. Ir saulė neapšviečia, nes iš visų pusių užtinkuoti ir jie puikiai laikos. Pavyzdžiui, jeigu rastinis namas, tai vis tiek yra visokios kirvarpos, ten visokie vabžiai, kurie, nu, specializuojasi gyventi arba graužti tą medį. Už šiaudo kažkaip nieks nesispecializuoja. Nu, gal ateity po kažkiek ten vieną kitą milijoną metų ir atsiras. Atsiras naujos kultūros, kurios įsibraus ir šiaudą. Aš klausytojams primenu, šiandien laidoje kalbamės apie tai, kiek yra patvarūs šiaudiniai namai ir kuo ši technologija yra ypatinga. Mano pašnekovas yra šiaudinių namų statytojų asociacijos narys, architektas Dalius Jurevičius. Padarykime trumpą pauzę laidoje, pokalbį pratęsime visai netrukus. Ekspertai pataria. Tęsime pokalbį apie šiaudinius namus, apie pačią technologiją ir kodėl būtent žmonės ėmė rinktis šiuos statybos metodus. Ir apie tai kalbame su šiaudinių namų statytų asociacijos nariu, architektu Daliumi Jurevičiumi. Jūs minėjote, kad šiaudinis namas sprendžia daugybę ir alerginių klausimų, ir daugybę kondicionavimo, galbūt, ar ne, subtilybių. Man iš karto kyla toks klausimas. Na, kiekviena technologija, kokia jį bebūtų, ji turi savo trūkumų ir turi tam tikrų apribojimų. Na, žmogus pasirinkdamas vienokios technologijos statytą namą turi įvertinti vienus dalykus, kitokios kitus. Šiaudiniai namai, šiaudinė namų statyba
į kažkur irgi įspraudžia į rėmų žmogų, ar yra apribojimų namo dydžiui, vietoviai? Yra realiai apribojamas tik tai vietovė. Jūs negalite statyti šiaudų ten, kur yra tikėtina potvinis. Nu, ar upė, ar kažkokia ten jūra. Fjordai ten keičia savo aukštės vandens ir panašiai. Jeigu užsemsit šiaudinę sieną, nu, tarkim, šių pačios, jin sudrieks ir ją išdžiavinti tikrai nebepavyks. Nu, ten prasidės pavimo procesai ir teks arba eiti, nežinau, visų perimetrų per namą tiek, kiek sušlapo. Čia bus rimtas darbas. Nu, tokiu atveju reiktų arba rampolius statyti, arba cokolį tiek, kiek tas potvinis gali siekti daryti iš kažko kito. Visa kita gali vėl būti šiaudinė. Kiti apribojami, tai lygiai tas pats yra, kad negalite statybų metu leisti sulyti šiaudams. Šiaip jeigu ant sienos statybos metu sulyja išorę sieną, tai ir neišdžiuo, nieko baisaus. Bet jeigu jūs, pavyzdžiui, nedengsit stogą, ar ten koks uraganas nuplėš stogą, ir jums sulys kiaurai, taip iš viršaus, ar paimsit, supilsit kokį porą litrų ant šiaudinės sienos per patį centrą, tai tie litrai taip nueis ir greičiausiai nebeišeis. Tada irgi prasidės pavimo procesas. Tai vienintelis apribojimas. Bet tarkim, vietovai pačiai, ar aš Vilniaus mieste galėčiau susiręsti šiaudinį namą? Kaip problemas, yra nedegus, jis yra šiltas, jis čia tik tai, žmonės taip jo kažkaip, nu, čia mieste, nu, kaip čia aš šiaudu, ar o kas, nu, jame ir statai šiaudu, jeigu vis tiek nusitinkuoji, nes fasadai gali būti bet kokia, architektūra taip pat gali būti bet kokia, gali būti plokščiais stogais, gali būti šlaitiniais stogais. Aukštų skaičius, vėlgi, žiūrint, kas laiko, nes karkasinis namas gali būti ir 5 aukštų. Tarkim, kokiu stato tokiu Švedijoje, kitur mačiau, tai lygiai tas pats karkasas gali laikyti konstrukcijas kaip konstruktyvinę veiktą medžiagą, o šaudai yra kaip užpildas. Gali būti ir šaudai, kaip laikant, yra tokia be karkasinės statybos technologija, bet daugiau 2 aukštų nerekomenduotina statyti. Aš gali būti kažkokia struktūra galinga, kad ir vosne dangoraižis ir sienos, tik tais galbūt verta mąstyti, kad nu, šiaudas galbūt bus kažkiek sunkesnis negu kažkokios kitos izoliuojančios medžiagos. Tai labai dideliam pastatui jau kažkokį per N aukštus susitiris apkrobėti. Iš principo gali nors ir dangoraižį išorę būti padaryti iš šaudų. Jeigu mes kalbėtume apie tokį vidutinio ploto gyvenamą į namą, kiek laiko užtruktų jį pasistatyti, naudojant šią technologiją ir nuo ko procesas prasidėtų? Čia vat gerą vietą jūs palėtėt. Pirmas dalykas, su šiaudais yra toks tam tikras minusiukas, tai yra vis dėlto sezoninis daiktas. Jūs dabar užsimanęs negausit šiaudų, nebent kažkas turi jūs kaupęs. Čia jie būna, sakykime, vasaros pabaigoje, rudens pradžiai. Tas dalykas. Kiti, aišku, būna įsigiję šiaudus iš vakaro, kaip aš vadinu, tai yra iš rudens, jos užsidengia, tvarkingai susandėliuoja ir pradeda pavasarį statyti realiai, jeigu viskas sklandžiai vyksta ir ten. Jeigu yra pakankamai lėšų darbuotojų, tai galima per vasarą pasistatyti ir jau vėlai rudinį įsikelčia. Nėra tokių problemų. Vienas didžiausių stabdžių šiaudinės statybų tai tinkavimas molio. Molis nestinksta taip greitai, nu, nedžiuvo, kaip, pavyzdžiui, cemento tinkai. Ir reikia tinkuoti, nu, maždaug 3 sluoksniai gaunas, ypač iš vidaus. Nes iš išorės tai vėjas pučia, tai saulė apšviečia, ten greičiau džiuva. Bet vidinės sienos, kiek užtrunka išdžiūti, praškai. Ir tai taip pat jūs negalite tinkuoti esant minusinėje temperatūroje. Statyti galite žiemą vasarą. Dieną naktį, ten nėra problemų. Šiaudas ten nebėjo minuso, ten panašiai kaip prastinis namus galima statyti prie esant ir labai didelė minusiniai temperatūrai. Nu, tai kad rankos gal šalia, ten kiti dalykai. Jūs pats minėjote, kad šiaudo nenueisi ir nenusipirksi statybų prekių parduotuvėse. Iš kur žmonės tos šiaudus gauna? Ir ar yra skirtumas, na, iš kokių augalų tie šiaudai? Yra. Čia esminis dalykas, kad jūs turite tarti su ūkininkais, nes ir kai tarėtas, turit vertinti aplinkybę, kad šiaudai ūkininkui nėra svarbus. Jo duona, jo verslas yra grūdų auginimas. O šiaudai lieka, nu, toks kaip šalutinis produktas. Tai jeigu kažkas jį perka, jis su malonumu parduos, bet jeigu kažkas ten kažkur, tai jam rūpi tik grūdai. Tai va čia reikia tartis ir patarimas tartis net su keliais ūkininkais, nes mes negalime prognozuoti, koks, pavyzdžiui, bus derlius, koks bus ten oras, koks bus tas. Čia yra tokia subtili vieta, kad kartais tų šiaudų yra, bet nėra kam jų nurinkti, arba yra talka, bet nėra gero oro. Čia yra va tokia slidi pusė ir čia reikalingas tam tikras organizatumas iš statytojo pusės, jeigu jis pats tai užsiima, o nesamdo žmonės, kurie visą tai padarys. Čia va tokia subtili vieta. O šiaip šiaudų yra Lietuvoje, praškai visur. Nes šiaudai yra ten, kur gyvena žmonės, iš esmės. Nes jeigu nėra šiaudų, ten paprastai istoriškai neatsikėlė, nu, nepadaugėjo žmonių, nes nebuvo ką valgyti. Jūs minėjote, kad statyba tokio namo gali tapti ir savotišką terapiją. Tačiau man toks yra įtarimas, kad jeigu žmogus pats, na, nėra linkęs
kaip čia sakoma liaudyje, prie statybų nėra pats labai nagingas arba tiesiog nenori savo namo pats savo rankomis statyti ir nori tiesiog, kad kiti žmonės tai padarytų, sumokam pinigus ir viskas. Ar daug yra tokių specialistų Lietuvoje? Ne, stygius jaučias, nes čia yra irgi viena iš tokių problemų. Įsivaizduokit, nei statybų, ten tie technikumai, kaip dabar kaip čia kolegijos vadinas, nei universitetai, kurie ruošia architektus, inžinierius, statybininkus, nieks neruošia. Čia yra viskas ant tokio, visiškas savyveiklas, tokio entuziazmo, domėjimas ir patirties perėmimo, dalinimuose, iš tokių dalykų kyla. Čia ryškiai stagnuoja mūsų švietimo sistema šiuo atveju, atsilieka ir nesugeba eiti kojant su laiku, nes jie tebe dėsto armatūras, betonas, ten skaičiavimus, ten kaip kas ten dedas, mūras, sakyta. Tai čia tokia yra problema, kad yra šioks toks stygius. Kitas dalykas, kai žmogus, tai yra pakankamai imlų darbo rankom. Ir jeigu žmogus galvoja, pasistatysi, va čia turiu šiaudų užsipirkęs iš rudens, va čia pasiimsiu atostogų tam, ne, per mėnesį tikrai nevyksta statyba ir čia kartais būna žmonės taip neįvertina to aplinkybių, kad galvoja, čia tai bats sumesim. Kita vertus, kad įsikurt name, tai ten yra tūkstančiai darbų, razetės, vandentikis, vidaus ten apdaila, sakys, pertvaros, duris, kaminai, krosnis, masė dalykų, visi gradiatoriai, tai čia visa tai, kad čia yra dideli darbai ir šiaudas lieka tik dalis to. Fiziškai, jeigu namą išardyti ir sudėti krūvom, kas yra kas, tai be abejo, šiaudų krūva bus didžiausia. Šiaudiniam namui ten kokie vamžiai, kabeliai, ten langai, kažkas užims ne tokią didelę dalį. Bet finansinė prasme, šiaudai bus viena pigiausia vieta. Kainuoja tie dalykai. Ir žodžiu, vietoj šiaudų renkantis blokelius čia nesutaupysi ir neprarasi. Jūs minėjote, kad specialistų rasti sudėtinga ir vis dar ši technologija, tokia alternatyva yra laikoma, kaip suprantu. Ar nekyla problemų žmonėms gauti statybos leidimą, o vėliau ir priduoti tokį namą? Ne, nėra problemų. Tai forminamas kaip karkasinis namas, rašoma arba organinis užpildas, arba rašoma šiaudais užpildyta. Čia už šitų nėra. Su draudimo bendrovėmis irgi jokių problemų nėra. Jie tiesiog draudžia kaip karkasinis pastatas. Tas, čia yra priduota, čia vienas užsakovas, nes nepridavė, jo parašyta šaudai, ten net surašyta kokiais procentais, ten gana didelė byla padaroma, ten žiūrėk, kiek ten šaudai, kiek ten kažkas, ten viskas skaičiuota, turi plotai. Nėra problemų. Kaip ir eilinis namas, Šiuo metu, sakėt, jau tai yra tokia plintanti po truputį tendencija tokius namus susiręsti. Vis tik jūs minėjote, kad kartais reikia atsižvelgti ir į vietovę, kur tas namas yra statomas. Bet dabar galvoju, Lietuva apskritai yra toks labai šlapias kraštas. Tai tam yra stogai. O stogas yra iš ko gaminamas? Stogas gali būti bet koks. Šiaudinį stogą padaryti yra ko gero sunkiausia, nes tam, kad iš šiaudų tradicinį stogą daryti, tai turi būti rankom nuimti šiaudai arba kažkokia specialia tokia technika, kuri, nes šiaip ūkininkai su kombainais nuima ir kombainas sulaužo per šiaudus. Tai jie netinka. Jeigu tie būna dažnai vadina šiaudiniai stogas, tai jie iš tikrųjų yra nendriniai, ten kur kavinės arba žmonės pasai užsidengia, tai būna iš nendrių, ne iš šiaudų. Tai čia šiaudai būtų jau kažkokia jau rimta prabanga čia, tai per brangiai išeitų. Suprantu, prabanga. O visa kita gali būti bet kas, čerpės, skarda, ruberoidai ten. Čia nėra skirtumų. Žmogaus fantazija vietos labai daug. Čia kaip kontekstas, kaip architektas, kaip žmogaus skonis. Čia tie dalykai lėmė. Dėkoju Jums labai už pokalbį. Aš klausytojams primenu, šiandien laidoje kalbėjomės apie tai, kiek yra patvarų šiaudiniai namai ir kuo ši technologija statybos yra ypatinga. O pokalbis vyko su šiaudinių namų statytojų asociacijos nariu, architektu Daliumi Jurevičiumi. Tai dėkoju Daliu Jums už Jūsų laiką. Dėkoju ir visiems klausiusiems laidos. Aš laidos vedėjas Darius Matas Jums primenu, kad visus laidų įrašus ekspertai patarė galite rasti ir Žinių radijo archyve tinklapyje žiniuradijas.lt. Ačiū Jums klausiusiems, iki greito. Jūs klausotės Žinių radijo.